gavau pasiūlymą Vilniuje nupirkti automobilį Kia Soul. Neturiu kaip nuvažiuoti, kas man padės atvaryti su mašina, tai važiuoju su traukiniu. Įdomu, seniai važiavau prieš daug metų. Taksi privažiavo vietą. Labą dieną, ponas. Sveikas. Labą dieną. Tai čia šitą parduodžiu? Nulemo, už 15 galiu pasimti. Ai, tada ne, nereikia. Važiuojame į vietą, pažiūrėt mašiniuką. Tai saugiai važiuojam. Zambaras. Po ilgos beveik 3 valandų kelionės pasiekėm tikslą. Nuostabusis automobiliukas Kia Soul. Viskas, miesto automobiliukas nupirktas. Galit kreiptis. Nupirkau už 4 200 eurų. Turi defektų. Jos šiaip rinkoje brangesnės, bet turi kėbulo defektų. Rodžiau kelis, gal dar ne visus, nu, bet ten smulkusi. Iš tiesų nieko baisaus nėra. Tai nežinau, ar aptvarkysiu, ar pardavinėsiu tokią. Manau, reiktų aptvarkyti, nes tokį automobilį pirktų, nu, turbūt kas norėtų būtų iškart tvarkingą turėtų. Automobilį žmogus pardavinės nenorėjo pats pardavinėti, tingi pardavinėti ir nenori to apradinėti mašinas klientam pastoviai. Galbūt ir jūs turit problemą tokią, pasiūlykit mano automobilį, galite Instagramą, Facebooką, bet kur, nežinau, pasiūlykit, ką turit parduot. Domina, kaip matot, visokie, gali būti aukšti, angliški, visokie ir tiek tvarkingi automobiliai, o gal su kažkokiais minimaliais defektais. Papasakosiu apie savo naują projekčiuką. Nusipirkau iš Amerikos BMW 530i G30 modelis 2018 metų. Ne pirmą mašiną perku iš Amerikos, dabar pasirinkau naują tarpininką ir turiu labai blogų atsiliepimų apie jį ir apie visą šitą procedūrą, kaip viskas vyksta. Nežinau, ar dalintis, kas tas yra tarpininkas. Iš tiesų ieškau geresnio tarpininko, nes norėsiu ir sekančią dar vieną mašiną iš Amerikos atsisiųsti. Patinka kažką naują išbandyti, tokios atsisiunti daužtą, sukonstruoji. Tai parodysiu principe, kaip viskas vyksta, kiek man jinai kainavo. Tai ją nupirkau aukciono būdu už 10 300 eurų per tarpininką. Pasiūliau sumą didesnę, laimėjau už mažesnę sumą, 10 300, bet daužimas į priekį ir gan stiprus. Tai turbūt pirmą pasižiūrim, kaip atrodo. Kol kas aš jos dar pats nemačiau. Atvažiavo prieš porą dienų draugas, kuris ją remontuos, padės sutvarkyti. Atsiuntė man vaizdo įrašą, kaip jinai atrodo. Tai šokam į tą kadrą. Pirmas darbas, ką su ta gaiškė padarys, tai yra išardyti visą priekį, nes dabar negali užvesti jos. Visų pirma, net nežinau, ar jinai vedasi, nes aukcione nebuvo parašyta, kad jinai vedasi. Neaišku, kaip jinai, nu, jos negalima patikrinti, todėl kad priekis radiatoriai prispausti prie variklio ir netgi truputį yra pakeltas variklis. Tai man yra labai svarbu, kad variklis būtų sveikas ir užsivestų. Jeigu užvedau automobilį, tai jau labai daug pinigų įstaupau. Sekantis darbas, nupirkti reikia priekį dabar, nes nu, jau turėjau daug laiko iš tiesų, nes aš jį nusipirkau sausio 1-2 dienomis tenai, pačioje pradžioje metų ir gavau tik dabar. Tai jau praėjo pusę metų beveik, aš laukiau šito automobilio. Aišku, įtakoja, jis įplaukė gal 4 mėnesius ir 2 mėnesius kažkur prastovėjo. Nu, buvo žadėta, kad per 2 mėnesius atplauks ir atplaukė. 2 mėnesius prastovėjo uoste, todėl kad situacija karas,
Rusija, Ukraina, Rusija puola Ukrainą, ukrainiečiai neatvažiuoja pasiimti savo mašinų, aš tai bent jau man tokia informacija buvo pateikta, kad nepasiema savo automobilių, dėl to yra perteklius automobilių, uostas užpildytas ir nėra kur iškrauti automobilių. Bet tokia priežastis, kodėl dar 2 mėnesius ilgiau laukiau. Čia suprantama viskas, bet nu, tie 4 mėnesiai ir kad nebuvo informuotas, iš kur pirkti, iš kurios Amerikos pusės, kad, iš kurios vietos pirkdamas už kiek laiko automobilį gausiu preliminariai, tai čia buvau neinformuotas. Ir sekantis dalykas, draugas, kuriam parekomendavau tą patį tarpininką, dar nežinodamas apie jį, sumokėjo dar papildomą mokestį pervežimo iš vienos Amerikos dalies į kitą dalį. Tas irgi nebuvo informuota, kad yra galimybė tokia, kad gali kainuoti daugiau. Tai dabar tu pasižiūrėsiu, kiek viskas kainavo ir pasakysiu apie kainas dar. Prie 10 300, kiek aš jau dar esu išleidęs. Jau turim 15 tūkstančių išleistą gaiškiai. Dar nupirkau už 1030 eurų priekinį bamperį, galinį difuzorių, priekinį lipo bamperio ir spoileriuką. Tai šitas visos dalys naujos, iš tiesų bamperis M5 tinkantis prie faceliftui. Žodžiu, man jis gražiausias, gražiau nei paprastas M5 bamperis, todėl nusprendžiau dėti tokį. Taip pat iškrito žibintai pigus už 400 eurų, bet paprasti jie. Nu, turiu omeny, ne ledinai, ten kažkokie ne madresni, o žodžiu. Ir galinį M-kinį bamperį nupirkau, į kurį įsidės difuzeris ir atrodys galas daugmaž taip. Ir toliau lipa į spoileriukai, nu ten viskas aišku. Dar laukia išleist pinigų reikia priekiui. Priekio komplektas kažkur kainuos 4 000, manau. Bet jau, kaip ir sakiau, turiu bamperį, žibintus. Tai galėsiu parduoti kažkurios žibintus bamperiui, nu, kokį nupirksiu ten su priekiu ir kažkiek susitaupys. Bet realiai jau perkopėm 20 tūkstančių, ką aš planavau šiek tiek pigiau gal, kad kažkur apie 20, 21, 22 gal tūkstančius nu, užtiekiau, kad būtų paruošta, bet tą sumą turbūt stipriai perkopėm, o tikslas užsidirbti buvo 5 tūkstančius eurų, nežinau. Dėsiu už kosmosinę sumą turbūt, arba darysiu iki tol tokio lygio, kad neatrodytų, kad būtų verta tų pinigų, bet kad vis tiek užsidirbti daugiau pinigų. Nu, realiai, dideli pinigai investuoti, man dideli pinigai investuoti gan ilgą laiko tarpą ir jie turi atnešti kažkokį pelną, nes ne taip viskas buvo planuota, nu, bet gavosi kaip gavosi. Jeigu ką pats važinėsiu, neparduosiu pigiau. Visą eigą, kaip viską remontuojam, kiek viskas kainuoja ir kiek galutinė variantė atsistoja. Ir bus įrodymas, at, kaip šitas video, kaip viskas atrodė, kaip viskas suremontuota kokybiškai. Ir nebus gėda parduoti, tik bus gaila parduoti. Parašykit į komentarus, ką jūs renkatės, kokius tarpininkus galbūt esat siuntę iš Amerikos automobilį. Ką neteisingai darau, ką geriau rinktis, kokį automobilį sekantį perkant, kokius tarpininkus rinktis. Nu ir daugiau patirties duokit, nes aš 3 mašinas siunčiau su visom, kaip ir beveik daugmaž pavyko. Vieną padariau klaidą, pirkau ne iš draudimo kompanijos, atvažiavo kaip ir lėlė vadinama, surinkta, BMW 7, SM6, tai su tuo vos ne vos išbridau ant nulio, o tada X5 pirkau, tai uždirbau 1000 eurų, tai yra mažai, bet nu čia tik tai pati ne pirma buvo mašina. Ai jo, X5 pirma buvo mašina, E70. Tai man gavosi 9 tūkstančiai, o pardavė už 10 tūkstančių. O dar turėjau F10, su jie irgi gavosi palyginus neblogai. Nu, geras variantas iš polio, tvarkingai sutvarkyta, savam žmogui pardaviau ir jis tvarkingai važiuoja iš tiesų F10 iki šiol. Atvažiavo automobilių supirkimus. Žiūrėti, nu, tavo automobilaitį. Vienu, scenį. Thank you.